O dabar svarbiausios šios valandos žinios. Šiandien anksti ryte apie 5 valandą iš privalomosios krašto apsaugos tarnybos motorizuotų pėstininkų bataliono savanorių pasišalino tarnybą atliekantis šauktinis. Ką tu, blė, darai, nachui? Durnas ar kam, ne? Papa yra pats svarbiausias dalykas. Ne, blė, tai pizdėts. Veidrodėlį subraižė. Apie papušę varo. Ko tu rėki kaip psichas? Tai kad tu špisai tu su savo nesąmonė, blė. Papai, papai. Chuinė tie tavo papai. Veidrodėlį pirksi. Jeigu tavo papai chuinė, nu tai ką tu tada žiūri? Ką žiūriu, blė? Į šikną. Subiniai yra esmė. Pasmerga turi būti gera šikna. O visa kita pohui. Papai, plaukai, akis, nachui. Jei nėra šiknos, nėra bobas. O tai papai tipo pohui. Kokie papai, kai nėra šiknos? Kokios šiknos? Kokios šiknos? Gražios šiknos. Kai išlenkimai yra, o ne kokios nugarinės. Kokios dar nugarinės? Kokios nugarinės, blėt? Paprastos, nachui. Yra tokia šikna, kai nugara su subinė tiesiai sueina. Be jokių išlinkimų. Kaip lenta. Tai ir vadinas, vokiška nugarinė. O tai pričiom vokiška? Ne, nu tu, blėt, pizdėts. Nematei vokiškų bobų? Blėt. Nu? Nu tai ir nu, blėt. Kas neaišku? O tai lietuviškos tada kokios? Kas lietuviškos? Šiknos lietuviškos. Jeigu vokiškos nugarinės, tai kokios lietuviškos? Lietuviškos? Zaibys. Pat žinau, kad zaibys. Kaip vadinasi? Žiūrėk! Turim! Varo, varo! Šūdas, nakui, grabežti, kad silošim. Atsipšau, ponas, gal galėtų nelėžti žetonų. Priešingu atveju iškviesiu apsaugą. Ačiū. Gerai, gerai. Sorry. Klausyk, o kiek čia galima sudyti daugiausiai? Plos? Jo. 1000 litrų. Šau, 1000 litrų keitimas. Nu, įstatymai. Ir 20 juodą. Kurva. Blėt, ko tu čia žiūri, žasinė, nachui?
Einam pasivažinėsim. Aš truputį vėliau. Palės, blėt, ką darai, perisi, na. Gaidžiai, blėt. Kur jūs mane vežda, pidarai, blėt? Pasidulkin, blėt. O! Alio. Nu. Neturi? Gaidys. Davai temk į sandėlį, aš toj būsiu. Davai. Skrend, garažas atsidara. Uf, neskubėk, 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 ateik čia, ateik čia. Lėčiau, lėčiau. Palauk, atidarai! Reikia čia tau ką? Miškas, kas? Tikrai taip, tamsta vadė! Mūsiškiai atvyko. Tikrai taip, tamsta vadė! Bliot, ko tu žviegi, kaip skerdžiamas? Šunis turim? Šunis? Taip, šunis, tos keturkojus daiktus, kurie skirtingai nei tu turi ir ruoslę, ir smegenis, ir tą pidarastą per valandą mums ant padėkliuko pristatys. Bet? Kas bet? Antras pulkas atvyko! Ko tu stovė, kaip mėšlo priedės, vryk savo balonus? Tegul darbus dirba. Tikrai taip, tamsta vadė. Bri. Sveiki, vyrai. Sveikus. Turim ginkluotą bėglį. Automatas AK-74. Viena apkaba. Postą paliko prieš 40 minučių. Po kol kas švarus, jokių įvykių neužfiksuota. Vertuškės jį pametė. Jis gali slėpti šitam miško masyve. Tai tiek. Ačiū. Ну, короче, турю вену дену и девинис пирштус. Ты где веню дену, аж не лауксю. Ачки посакел. Ты, гарля, бибину кирси, не? Клусикит, вирай. Мы галим суситарти. Имс гри гали приректи мано послугу. Аж турю грабу нет уж 17 штук. Не супротов. Tu čia ką, mane pakast nori? Čia aš tave pakasiu. Kaip uroda. Grabų nereikės. Valink ir kad vakare babkes matyčiau. O pirštas, grįžinkit pirštą, gal dar prisius. Tu, prisius. Bus babkes, bus ir pirštas, o nebus babkių.
Тогда парни при первом, что придется, блядь! Валик из тебя! Валик, пасакел! Валик! Уродос! Ну ты касу то пиршту, да? Кокю пиршту? Посиим кей нори! Побандик! Лабишки. Кур эйни? Ребарбару нугрешт. Ка? Помишт, ка, блин. Клаусик, не женей, гал че обмокимай? Какие обмокимай, су тикра обкаба? Ну, тай дел вейс, да кат отроди ту тикрей. Он траспулка скам. Тай сакау, виска сугалвоя, кат отроди ту реалей, кат мус патикринту. Kaip žaidimas. Jeigu mes pabėgtume, mus ieškotų. Sakai? Nu. Tai kaip jūs galėjot? Į ką čia panašu? Visa burna krūvina. Mirusiam žmogui kraujas nebėga. Tai iš kur tas kraujas? Kai tėvukas numirė, to nebuvo. Tu jūs nepagalvojote, kad kas nors iš šeimos narių ištraukė? Kaip jūs drįstat? Ant mano šeimos. Policiją iškviesiu, tada išsiaiškins, kas čia. Nusirkit, tik nereikia policijos. Nusiraminkit, nusiraminkit. Nelieskit manęs ir neraminkit. Atsiprašau. Sveiki. Kas čia daros? Hai. Kasdienybė. Kur? Išvažiavo. Ką tik? Darbo reikalas. Kokio darbo, jo darbos čia? Žinai, kad aš čia neturėčiau būti. Bet jis mane užpiso negyvai visas mėno, kaip jo nepagaunu. Manau, viskas bus gerai. Tik pasirodys, aš jam pranešiu. Pasakyk, kad atsiskaitytų visą skolą, arba lėlės iškeliaus kitur. Labukas, kaip einasi? O, man super, super. Klausyk, turiu aš šią dylą tokį. Mums čia reikia nusitės papudruot. Ne, ne, papudruot. Žinau, kad pas tave kitas, bet nu, man čia tokia situacija ir nelikčiau. Ir aplamai būtų tau geras numeris. Jo, jo, garantuoju. Bet mum reikia balto sniego. Jo, balto, baltutėlio. Kaip? Dviejų užteks. Super, super. Ok, tai laukiu, nesulaukiu. Ir auktų su ta juoda šiknos skile. Čia pas mus atvičiaju daug geriau. Jo. Tvarkoju, tai iki tada. Iki.
tvarkaitės, blė. Tokie idiotai galėtų bibi kelnėse nulaityti, nereikėtų mums čia smirdėti visą dieną. Nihujai šiandien neteis. Hui, blėt, neteis. Aišku, neteis. Būtų durnas, žino, kad laukia. Sumasti mergą padulkė, ne? O kaip tavo boba? Mano boba. Pabėgo kurva. Blėt, elementus sukai reikia mokėti. Chuliš pabėgo. Chuliš. Ką žinau, ko tos kurvos bėga, blėt. Babkė turbūt reikia, tai ir bėga. Blėt, kaip jas tu užsimaniau. Va jo, saibys būtų dabar kokio nors šalto tokio. Aš pats išėjau, žinok. Tai pats išėjai. Pasivilgau tavęs ir išėjau. Kartu. Pabėgai dabar tavęs visur ieško, policija. Dėjau skersą! O, karučia, žinai anekdotą apie chaladilniką? Varyk. Karučia, lapė skelbė konkursą miško žvėrims. Kas geriausia sugalvos eilėraščio? Pabaiga, tas gaus prizą šaldytuvą. O pradžia turi būti tokia. Dūj, cilniai vytirok, krūtis amitėlis. Nu, zėbys. Pirmas atsistojo vilkas ir sako. Dūj, cilniai vytirok, krūtis amitėlis, chujam ją miliu, ni chuja nemėlis. Račia. Palauk, ne dabar. Kodėl ne dabar? Ką, tu manis nepasilgai? A? Pasilgai. Kas? Blėt, nu kokį šūdą tu čia mali, ką? Ar tu bent jau įsivaizduoji, kiek aš armijos šiknų pakeliu? Ką? Kaip pas tave teičiau? Po to atsistoji meška ir sako. Dui cilniui vytirok, krūtica mitėlica, dėsit ją į balkarov, ni odna nitėlica. Prašau, nereikia. Na, suka, tu susmirdus, suka. Nereikia, buk geras. Buk geras, blėt, buk geras. Tu aš to pusė. Brangutė, blėt. Tu aš tau parodysiu, kurio brangutė. Ateini čia pasakiau. Taip, tu atrodysi. Ką palauk, tuoj palauksiu. Ateini čia pasakiau. Žinosi, kurva, kaip kitas mergas duoti. Pasišnekėsim bus, pasišnekėsim mes vyriškai, blėt. Taip, pasišnekėsim mes vyriškai. Bus tau, žinosi, blėt. Ateini čia pasakiau, blėt, augaidį, blėt. Tu vis tas sako, įsižiog, blėt. Ateini čia pasakiau. Staigiai ateini čia, blėt. Žokis, blėt. Žokis. Irgi būna, blėt. Gerai, taip tau. Žinosi, kaip kitas mergas dulki. Pizdukis asistoja, blėt. Pizdų šaldytuvą ir bėgdamas reikia. Tu į cilį vytiro, kružica, mitėlica, chaladilnik ne pizda, na traik ne dėlica. На троих. Проси. Жирик. Считайся. Стоп! Кас! Кас! Я ща кас, гальмингас!
Ką, blėt, spėjai papis boba, a? Yra man ir taip, ką tik tais primušo. Ech, tu išvakę šiknon statysim. Aš, blėt, aš picas vežioju konstortis. Tai ir rastas bobas už timonę. Skauda, tuoj dar labiau skaudės, kur ginklas? Kas? Pakliuvau stingulį, stebėdamas vangį, kaip žėri saugantį simboliai Plotni metalo oda, nesuprantami rašmenys Bet tai ant ko iškalta, tai ašmenys Ornamentai, jėgos fundamentai, laukai skydai Kūną paverčiu Aš sakau, aš dirbu, išvežioju pizzas Po to ne... Kokiu pizzu? Kokiu šūdo čia, malik, a? Čia tau žaidimas, ne? Aš... Ką? Ginklas kur? Aš vežioju pizzą Ir aš nieko nesuprantu, kas čia vyksta, nu čiesnai, hebra, nu... Kokia hebra, aš tau to parodysiu, hebra! Ginklas kur, kur, sakyk, ginklas! Koks jobanas ginklas? Sakė, ką mokėti auksų, jį gali mokėti žvyro, kai žiūrėk vyro paskutinį kart purpurą trybę, kad pisa kažkokia tai kalvė teisybė. Egzekucijos šėlą užtęstamos pjūdimus, tos neįtrėždamos kariamus, ariamus pūdimus, liūdijo mus, liūdijo mus. O tuo metu ar ir gardė, didingais mostais Su diagnostikais saugus podas ir tostus kėlė Laikas girdėjo, žodžiai vėlėsi Nuo tų išypsenų jų vysdavo gėlės Pompastiški baliai, pakvietį vyras paliai Jokauja karaliai, šmaikštauja karaliai Klausiau ir man darėsi koktu Nes tie, kas kalbėjo, kalbėjo taip, tarsi voktų Voktų, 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 voktų Voktų, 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 voktų Иди ты нахуй, блядь. Tu neturi, velnės. Ne, rytoj tai visi siūlo. Man jau per vėlų. Jo. Gerai, davai. Gaidys, blėv. Сейчас. Как сякось?
sekasi, eik tu šikt. Pats nematai, ne? Jėzau mano, kas nutiko? Kas, grabų prisivėriau. Ne, aš rimtai. Šonu kandu ir suėdina. Klausyk, ne apie tai. Kiek mes pinigų turim kasoje? Aš nežinau, reiktų pažiūrėti. Tai ko čia stovi, eik ir atnešk. O kiek paimt? Kiek, visus atnešk. Visų negalima. Vairuotojų reikia sumokėti, dopkasiams. Viską sumokėti avansu. Kokių dar avansų? Pasakysi giminėm, kad paslaugos pabrango. Neapmokėsi, gal patys ir kasą. Bet šefė... Ką, šefė? Klausyk, kiek ir atneš pinigus. He. Dar replių paieškok. Та боба, блядь! Блядь, сука. Фак! Нахуй, сука, блядь! Куди мне курва, нахуй, блядь! Ах ты, блядь! Нахуй, курва, это, блядь! Esi dabar? Darbe? Gerai. Ne, nieko, atvažiuosiu čia, tokį reikaliuką turiu mažą. Nu, davai, greitai, eiki. Čia mano papošalai. O tavo dabar mano. Kas rankai dabar čia? Nieko, be. Ruletės ratas įsuko, ne? Šuo nukando ir suėdė. Kur mūsų babkės, kur knygoj buvo? Mūsų babkės. Čia mano babkės. Jei tik knygoj būtų buvę, seniau nieko nebūtų lykę. Ir jeigu pastebėjai, aš jau seniai visus išlaikau, už viską moku. Kol kailinius pirkau, viskas buvo gerai. Kada tu pirkai? Čia truputį nepasisekė ir viskas. Lūzeris, ble. Iš viso kada tau pasisekė? Tlėk tu, boba, ble, tu tau irgi nepasiseks, nahu. Blėt, kur babkės klausiu? Nėra babkės, išleidžiu tą gyvenimą. Šūdas supistas, o ne gyvenimas, blėt. Tuoj manęs nebus, pažiūrėsim, kaip tada gyvensi. Oi, laukiu, nesulaukiu. Tuoj sulauksi, kur babkės klausiu? Dar pasaky, kad aš dėl tavo skolų kalta, taip? Stoties kurvą priversiu tada dirbti. Bet neuždirbsi tiek, kiek man reikia pinigų, blėt. Nieks neims, neduos taip už jauną, blėt. Gyvulytų! Ar viskas gerai? Viskas gerai? Tai tu čia į kuolą statai. Užtilktų! Ha? Prašau nusiraminti ir išeiti, o tu iškviesi apsaugą. O, supistas. Sveikas. Davai, girčiau tik tai. Nu tai ketvirtį. Neturiu tik markę. Kaip markę? Aš sakiau ketvirtį. Turiu tik markę, kruočia. Tai man mažai. Man poch, tau mažai, nemažai. Ir iš viso, aš išrūsiu herą, ponio. Visam? Ne tavo supistas reikalas. Ir vapšie poch, įmė ar neįmė. Nu tai duok. Tai davai, šaibas. Kirčiau.
tried so hard to feel your eyes burning when I saw you dancing sad last Monday morning. You were singing songs about the space you get stuck alone. You said, could you turn around and make a words you sing? Kaip tai dantų nesuperka? Čia geriau auksiniai dantis. Gerbiamasis, mes paimam tiek gerus daiktus. Senė, bet man tik babkių neužtenka. Tu supranti ar nesupranti? Užtenka, neužtenka. Čia ne mano reikalas. Nenorit, nedokit. Tu man galvos nesukti. Ne. Iš gero gyvenimo čia viską tau išparduotų. Gerbiamasis, pas mane visi ateina ne iš gero gyvenimo. Jūs neparduodat, o padedat palaikyti. Pus pinigų ateisi išpirksi. Grabe, aš girdėjau visą šitą mėšlą. Klausyk, kur laptopą galima prastumti, ką? Šiandien? Daug sėdai? Normaliai. Normaliai? Už normaliai tiek nebūna. Čia visokių žaina, netokių esu matęs. Klausyk, man reikia babkių ir greitai. Paimu tačką, žinau, kad jį tau patinka, ble. Pigiai atiduosiu, ble. Aš neprašau paskolina, paimk tačką, žinau, kad gali ir turi, ble. Tai kiek tu nori? 20. 20 gabalų? Tu ką, mane padulkint nori? Štuka. Kurva kokia. Okei, 15 štukų. 15? Karočia, tu nesupranti. Aštuoni. Ir viskas. Aštuoni štukos, už naują tačką. Blė, da hujel ar ką? Sąžinės turi kiek nors? Kas? Taksi! Nežinau. Man baisu. Eik, tu ten viskas zaprasta. Mes jau tiek kartų esam šitą bairį prasukę. O jeigu? Nu, tu pats supranti, kaip būna. Jeigu man nesigaus. Kas tau nesigaus? Tau beveik nieko nereikės daryti. Mes atvažiuosim ir viską sutvarkysim. Man kažko vis tiek. Pamatysi, bus prikolas, viskas normaliai. Nu, bet jeigu kas nors... Nemyšk, jeigu kas nors rausis, įsitrauk šitą. Iš kartą apsišyks. Ir tie gaidžiai savo bobom nepasakos. Sveikas, Senė. Kaip gyvas? Žinau, dovanok, žinau, nu toks darbas, aš normaliai, noriu labai pasišnekėti su tavim, ne telefonu čia, supranti, rytoj per vėlų, šiandien reikia, trumpam, prašau, labai tavęs prašau, nu, aha, okei, gerai, žinau, okei, super, davai, iki. Gerai, kad atėjai.
čia problemų? Kas yra? Skandalas kilo, kai žmonės burnoj dantų pasigėdo. Tokios pretenzijos, ta buba norėjo net policiją iškviesti. Grabia mačiau šias pretenzijas tavo. Iš visko kabybę reikėjo jiems į burną lyst. Patys išmušė, patys ir kabinėjasi. Klausyk, nieko neatvežė daugiau. Kas čia mirs tokią gražią dieną? Kas, kas? Aš mirsiu. Kas dar? Lavonas. Buvo atėjęs. Čia į kontorą? Babkių prašė. Tavęs ieškojo. Pasakiau, kad išėjai darbo reikalais. Gerai. Dėkui. Klausyk, susitvarkyk su giminėm. Ir jeigu dar ką nors atvež, duok man žinoti. Tikiuosi, dar pasimatysim. Sveikas. Nu ir? Klausyk, aš sėdžiu šiknu ir labai giliai. Reikia tavo pagalbos. Va. Turiu akcijų, obligacijų, vertybinių popierių. Paimk. Pala. Gerai atrodo. Kas rankeliai? Apsišikau. Labai smarkiai. Hebra nelauks. Turiu porą valandų. Daugiau jie nekapos, bet. Man reikia babkių. Aš gražinsiu po biškį. Kokia hebra? Nesvarbu, svarbu, kad aš čia dabar ir kad tu man gali padėti. Aš daugiau neturiu kur kreiptis, bet. Tu žinai, kad tu jau seniai sėdi mano skoloje. Žinau, aš viską žinau. Aš viską gražinsiu, man reikia tik šiam vakarui. Palauk. Nieko tu negražinsi, nes tu neturi iš ko. Ir apskritai tu nieko neturi. Ir žmona, kuri turėtų su tavim dalintis, jau seniai nebe tavo žmona. Bet aš galiu, supranti? Aš galiu... Nieko tu negali. Nes jeigu tu bent ką nors galėtum, tu čia nesėdėtum. Taip. Gerai. Dabar klausyk čia. Tau reikia valinti iš čia ir kaip galima greičiau. Ša! Aš turiu draugų vakaruose. Aš tau padėsiu. Taip, kad susirenki šmotkės ir pirmoji reisu. Ir sugrįši tik tai tada, kada čia užmiršiu visi tavo vardą. Ne. Lė, tu nesupranti, aš negaliu išvažiuoti. Aš turiu viską sutvarkyti, supranti? Viską sutvarkyti, man reikia tik truputį. Padėk man, prašau, na. Padėk tiesiog. Tu nesupratai. Ko nesupratau? Matai, brangusis, ar muchoj vadai dalindavosi savo cigaretėm su eiliniais, žinai kodėl? Todėl, kad karo atveju jų nenukaltų. Nu, šiuo atveju kariauji tu, ne aš. Ir už tai man visiškai neįdomu dalinti su žmogum, kuris rytoj bus lavonas. Jeigu apsišikai,
tai nuleisk vandenį. Visus. Aštuoni juodas, sveikinu, 1600 litų. Dėkuoju. Žiūriu, sekasi šiandien. Norma. Degtinės 100 atneškit. Krupė keitimas. Ačiū už žaidimą. Labas vakaras. Prašau jūsų statyti. Vėl tu? Ant ko statai? Tik ant skaičiaus. Grabe mačiau aš tos skaičius. Kokia spalva? Juoda. Okay, juoda. Ačiū, statymai baigti. Ir 15 yes! minutų. Sveikinu. Nu, įstatymą. Sakiau, statyk ant skaičiaus. Ne, ant skaičiaus aš nemėgstu. Kokia dabar spalva bus? Juoda. Juoda? Prašau, nu, įstatymą. Okei, okay. Juoda tai juoda. Paskutiniai įstatymai. Ačiū. Oho. Ačiū, įstatymai baigti. Yes! Neblogai. Dar truputį mažoka. Nu, įstatymai. Sakau, bandyk skaičiai. Kokia dabar spalva bus? Spalva. Ir vėl juoda. Nebus. Jau 6 kartų iš kito juoda. Kaip nori. Raudona. Oho. Stipriai. Paskutiniai statymai. Ačiū, statymai Aš viską paaiškinsiu. Galėsi pirštų parodyti. Maldauju. Nukirskit dar vieną pirštą. Ranką nukirskit, va, prašau. Tik nežudykit, valėt. Aš viską gražinsiu, viską. Aš viską gražinsiu, aš būtą parduosiu. Laidomų namus atiduosiu, viską. Kokį būtą? Prisiekiu. Kokį būtą? Savo būtą. Aš viską parduosiu. Surinksiu jums pinigus per kelias dienas, pamatysit. Nevarį gerai. Savo chatą, blėt, tu seniai prapisai. O būtas ant žmonos. Ką tu gražinsi, blėt, valkatą? Aš gražinsiu. Tik duok man kelias dienas, blėt. Aš gražinsiu, viską surinksiu, pamatysi. Duok man kelias dienas, blėt, pamatysi. Aš viską surinksiu, tu viską atgausi. Pamatysi, jūs prisiekiu, blėt. Gal jam akį išlabam.
Imk akį. Akį imk. Tu man siūlai savo akį. Taip. Aš tau ką panašus į gaidį? Ne, aš... Aš tau panašus į gaidį, ką? Ne. Panašus, net! Šne... Pasakyk, ką? Ne. Tai kam tu man siūlai savo akį iškirst, ką? Nachu, tu man rodas reikalingas, blė... Pasakyk, ką? Gaidys, blėdžiai. Kaip su šaivom dabar? Kreukia šitą mėsą į tačką. Beveik nulio. Viskas yra su laidais, su esprie bumbasas, tipo keturi stereo išėjimai, plus stipriakas. A, tik stipriaką gandonas nusipirksi pats, nes nulūžta kitaip išimtinėjimą. Nuėmėm prabą, viskas eina idealiai. Daug neprašau. 120 ir tau. Nu, hui znaet, 120. Mušita, pažiūrėk. Visas toks nupistas. Padūškės nėra. Pasimėt, nu nagu tą padūškę baimsiu, nu. Taigi kietas, nu. Šokinės. A daugiau nieko neturi? Daugiau. Daugiau nieko gero. Nieko gero. Parodė. Vienas yra visi kiti kasetnikai. Buvo, karočiu. Šiaip geras, va tik be laidų. Neina prabūs nuimti, nu. Kiek nori? Nu, 80 litų. 80 už šitą gaidį. Nu gerai, nu, nusijemsit. Siemsit, chujemdysi. Tu pažiūrėk visas, nu chujarint. Aš nežinau, čia šis su kojas, ką aš išiminėjau, tai kaip, ne. Pažiūrėk visą mordą nutrintą, čia su atsuktuvu, chuj čia su atsuktuvu, čia su lomu į pašantą. Negini, normalus mafinas yra, mafinas, nu, taksistas paima. Nori, kešim duodu. Bliat, 40 pas mane taksistas už 40 paims, aš... Taksistui, tai parduok taksistui, kas tu nori? Ne, 40. 40 duodu. Ir viskas. Nu, blėt. Nu gerai, ne? Nu davai, davai, imam. 20 ir dar 20. Здорово, пацаны, нахуй. Здорово. КПМи. Цифровичокас. Цифровичокас, йо. А ту, блядь, мобиляку не тури? Не, шиндам посмотри, так ты магай. Аж не турю. Йо, ну породи, качи тури, блядь. Ну, во, короче, хай-эндас, типа, с улайдайс, кетури стырявющие имы, все делажные, так. Герас дайк-то, блядь. Хай-эндас, блядь. Ну. Хуй знает, блядь, гал че нахуй рбо, блядь, гаэндес, когда, блядь. Ну, ты его не супесей су сава, блядь, супес тупая. Не. Кэп ищемим, тэп матэ, вискас че вето, короче. Ту ман, блядь, не писк прото, нахуй. Саки, кек нори. 120. 120 литу, нахуй. Ты нори ушите шуда, ту нори 120. Ну, 100. 100, йо? Блядь, калваркесе, нахуй. Ты уж токи шуда, аж гаучу, нахуй, пиздец, блядь. Дар наясни, гересни, блядь, и не нубражите, как что-то. Не, ну не надо, клусик. Не фуфлякас, че не шуда. Че ира гаендас, я кайна лайко. Не писк ман прото. Спрятай, 60 литу. Ну ты ёб твою мать, ты... Блядь, ну нахуй. Кас нахуй? Кас, блядь, нахуй? Ну герай, блядь, док пинь. Ну ты нахуй, блядь. Man, žinai, dar man, blėt, reikėtų dinamikų parašyti. Ką tą dinamiką reikia? Nu, tokių, blėt, padvėsti, trys tavo atblėt. Štau būtskali. Nu, dabar pas mane nėra kraš, bet šitą savaitę kažką tai galima bus suveikti. Šitą savaitę, jo? Nu. Saibys, atvažiuosiu. Gerai, davai. Davai. Kandoname. Davai. When on
Kiek štuką litų žinojo kompą, tu ką? Nenorit, neimkit. Klausyk, 3 štukos. Ir viskas, niekur kitur šokio kainą negausi. Gerbiamasis, aš nesupirkinėjau. Aš skolinu. Taigi 1000 litų ir palikit. Nenorit, eikit kitur. Gerai, 2 štukos. Daug babkės. Geros dienos. Sveikas, Vovka. Ką turim? Šiandien nedaug. Алло. Кас Вера? А, герай, кто это ждет? Им потрав будет герел. Артой? Донц, Артой? Той, той, блядь! Дух сигарета! Той бус, порукейк, вискас бус герей. Тик-тек. Тик-тек, тик-тек, блядь. Дуок сигарете. А ты, блядь, как мум? Суки кетвертис. Саки, саки, блядь. Не пис прото, дуок сигарете, нахуй. Дас, блядь. Чудас. Таш... Пидерас тик тек давя, блядь. Саки, иш вис долгёв не бус. Кип иш вис не бус? Кашкокс ёбнутас, блядь, шэндян бу. Иш вис саки, риша. Висам риша? Ты кип давар талёв, блядь, бус? Не жинов нахуй. Придарик дурис, на. Nereikia tokioj situacijoje atsidurti, supranti. Tu turi kontroliuoti viską. Ką kontroliuoti? Ką tu nusišneki, asilė, tu blėti? Tu kerti, kad tada netas galvoji yra. Lohas tu, blė! Простумей, ка? Чем простумей, короче? Мафу, наверное, Леша простумей в шам литу. Тепу сяню, который я, мне Леша сказал, что им динамику реки. Ко, блядь? Какую динамику, нахуй? Ах, ебать, 60 литу? Сука, нахуй, шам, токи, мага? А ты кур мне дел, блядь? Абар вискас надо, абар шутас нейна. Динамику ям, ёб твою мать. Короче. Pirkat? Bliat, vieną markę paėmė. Ir tai jolkai davė. Bliat, kokia jolkai? Ką manęs palaukti negalėjo, bliat?
Как я правильно? Народ возьми. Сегодня не снуки гава. Кас? Ёлка, блядь. Кайф. Ну, рите, кай. Так я жнога рите, але кайф гав. На лоха вена. Отварям и мишка. Журим, блядь. Отдари кита дурис. Блин, сука. Отдари кита дурис, посакал. Отдари кита дурис. Костян, блин, ты шутка. Давай, Инна. Дури нос, блин. Что, сакал, ты дурис? Давай, шею, нахуй. Сидишь ты, блядь, ноги, нахуй! Блядь, блядь! Ты не мотай, кадри! Не мотай! Не мотай, блядь! Ир вискас, нахуй! Блядь! Ты за кой шен рекет сужет? А су ты шмаровил? Так и на пситорчинус, на кивакару не грежу. Та пситорчинус и хуйне, блядь! Сука, блядь, снуки суваря. Кас тос нахуй? Аут? Блядь, шудас. Короче, рек наргос. Ты колец мой, жюри. Кашу нахуй попусушься угинься? Дураска, парень. Кит нахуй. Ойгу ир яй бус тас пац. Не, нахуй хебра, пиздец. Кек. Да. Кур? Turiu клиента, noriu pereiti ant šitą. Raukiu su Hera. Kur? Kas kur? Stumsi kur? Saviem. Saviem. Jo. Keturi. Tai iki. Valkata. Vyra, taigi vėl sukam tą šleikštį lietuvišką erotiką. Ką, galvojat, kad taip salę užves? Taisykit. Nu, merginos, pasistengit. Parodykit viską, ką galit. Na, kas čia dabar? Bei nevamat. Stovi nuo tokio kadro pačiam. Panos, yro, kino nėra. Tai ką, nematai? Кадра прошу поставить, как рейхен в стальбу плану. И как будто сексас. Не знаю. Из кур че такая импотенту команда сусиринко? Свекутис. Я че повика? Я, гау, как норей. Да. Балтутис киснелес. Как еще виста? Мы че фильма фильмуем. Обе жмоню сантикюс. Трама. Ну, типа трагедия, пе утрес пасиклидуся селас. Ну и панашей. Че? Погалечу, аж пожать бишки. Ну, кал герей. Бетрумпам. Ты когда рисим, пупитес? Ир толя уединцит некальтибе? Добр не те лайкай. Бе йокю комплексу. Прошу проскейт слоудис. Everybody singing away.
Taip. O, o, o. Stabiu planu, stabiu planu. Krūtis. Garso. Taigi, apie sakė, keturis filmus suskau. O. Kairiai, energinkiau, energinkiau. O, blogai, aš apie sutinkau. Gerai. Keli parkai. Jau visai gerai. O. Nestabdom savęs. Dar garsiau, iki finalo. Gerai, labiau. Tu rengis. Pavelniu, gal dar ir pačilpt? Staigiai pasakiau, rengis, Maikė! O tu rekelis, Maulis! Kas tai atsikėti? Maukis, Maikė, pasakiau aš tau, blėt! Kelnes, padėk čia nais, kelnes! Короче, не реки там никакие. Там сила накалывает, ляжка ротит, а шикна. Все должно быть нормально, блядь, натурально. Без какого пошлума. И по тебе, блядь, не сравни нахуй. Не газдини, блядь. С таким меняком. Йо, гал, рекео герау джинсы, файнеу буту. Какие джинсы, блядь? Файнеу нахуй. Kas tau stos, blė, tokiai? Gerai, gerai, karočiai, visą zaibys. Čia, žinot, nėra čokoladų. Nu tai... Davai. Davai, davai. Jūs esate paleidžiamas. Mes jūsų labai atsiprašom, įvyko didelis nesusipratimas. Jūsų transporto priemonė stovi pas mūsų kieme, galite pasiimti dabar ar kada norėsit. Kurvos, bļāt! Turi rūkyt. Turi. Čia nachui visiškai chuinė, karočiu, mat. Tu esi tiems pizė, tik fūros, blėt, stos. Nachui mums tos fūros, blėt. Į mišką tai nesuks, nachui. Kur mes jas dėsim, blėt? Tai tu jai, blėt, pasakėjai? Ko aš čia per chuinę, blėt? Tai gal pakeisi? Nu tu, blėt, vapšie, nachui, savo įbalsų savo tą muziką, blėt. Vapšie, blėt, sakiau, trumpesnį minėką, nachui, dėti reikėjo. Nieko neveža, nachui. Kurva, dačnika grebas ir tas nestojo, blėt. Reikėjo pačiam, nachui, ant kelio varyti savo minėku. Bajeris čia, blėt. Blėt, kaip pasakysi, tai pizdėts, nachui. Kaip šiandien rytėm, papai, papai, blėt. Kurva, kaip lohas. Tai ne, blėt. Kokia ten, sakė, šikna lietuviška? Kokia šikna?
Kokia? Kokia, kokia, blėdė? Kur čia snahui, blėdė? Alyvinė. Šikna, alyvinė nahui? Lohas tu, blėdė. Einu pamyšti, man. Жек, дурим, блядь! Ох ты! Бескость, блядь! Давай, блядь, бескость! Да, гряди, блядь! Давай, блядь, давай нахуй! Помясим той, блядь! Ну давай! Ты стыси кто своего граба! Да, блядь! То нахуй, блядь, гляди, туда рви драдели перед себе! Ты бес, блядь, бес! Galėčiau tau nuotaiką pataisyti. Eik tu nahui, blėt, kareivį nuskynį. Prie ko aš čia, blėt, pats nahui, aš nespėjau, blėt. Gyvas? Gyvas, nahui, normaliai su, kur aš viskas su zaibės. Iš kur jis, blėt, aš nespėjau, nahui. Ką čia paliekam? Tu ne, nahui, namo pasiimsi, blėt. Tu tik kareivis, blėt. Karoči, pohui tas kareivis, blėt. Darom taip, žmonės renkasi, blėt, tu iškvies mūsarus, blėt, visu. Davai, sėdam, blėt, duonsia, suki mašiną, sėdam, važiuoju. Davai, davai, jo, varas, nahui. Davai. Ola, blėt, gal babkių tu? Sės tu, blėt, plokė, nahui, babkių jam dar, blėt. Kali? Kas? Klausiu, ar kurva esi? Aš? Ne, blėt, aš, nahui. Aš ne kurva, ko tu iš vis man stojai? Ne kurva, tai kodėl, blėt, pačiulti siūlės, ką? Sustok! Sustok, pasakiau! Tik čia, pačiulti, nahui. Sakiau! Pačiulti, nahui. Sustok! Pivere nelaimingis! Užsikimšk, nahui, atvažiuosim prie miesto ir paleisiu. Čia. Sustok, pasakiau! Staigiai stoji! Aš čia, blėt, ką čia darai, nahui? Suk į dežinę! Suk į dežinę! Suk! Čia! Nu, blėt! Kurva, apsiveržia, nahui, pizda, blėt. Na, jis gyvas, jis ar negyvas, nahui? Gyvas, negyvas, jau skirtumas, blėt. Nahui, tuos pametėm, blėt. Aš tau, blėt, sakiau, reikėjo į kelią žiūrėt, nahui. Ką tu sakei, blėt? Piderė tu, nahui, nelaimingas, blėt. Sutrauka, nahui. Im, blėt, pats ir vairuok, blėt. O tau reikėjo žiūrėt, blėt. O ne ant kelio myšt, blėt. Supistas triochlo, nahui. Jeigu nuo kraujo bloga, tai nahui vairuoji čia, blėt. Kurva tu, blėt. Tu nahui, blėt, išlipsi, nahui. Aš tave atbyšiu, blėt. Blėt, kėlė, ramėj, nahui. Lohas, nahui. Kas čia, blėt, nahui, žiūrėkit, tos pametėm. A tu nerė, blėt. Apsišyksi toj, blėt. Stop, čia pasakiam. Stop. Ir kas toliau? Ne, negalėjo taip greitai, blėt. Varyk toliau. Reikia žiūrėti ant smėlio, kur ratai nusuko. Kokie ratai, blėt? Lohė tu, nahui. Pats tu lohas, nahui, blėt. Išmok vairuot, blėt. Tu, nahui, blėt. Nu, gaidi, nahui. Užbūšiu, blėt, aš pinėlė, nahui. Tai čia, blėt, maišai, nahui. Žiūrėk, blėt, čia, nahui. Suk. Ah!
Ту, ёб твою мать! Кащися тихо! Подруг я на меня! Подруг! Ту сакей вискас бус нормали! Вискас нормали? Ту нахуй! Ка ту ям подарей? Ка ту не матай, карту я подарю! Не матай! Так як для перпьови? И шкур бейли гавай! Аж бейли гавай! Нахуй ту той дури бейли давай! Ну ты рекяй кашкадо! Пидаря ту ка ман рекяй дарите! Что с гадинки галя мене поб'явте! Ущав ту та дура нахуй! Ту такий вискас бус герей! Такий вискас нормальный, отважвазим, такий! Вискас нормальный? Ну сиробинк! Вискас нормальный! Курс еще и талаво на десине! Дура нахуй! Аж не норі, не норію, і спасиб радію, не норію, не норію. Не норію, не норію! Док сигарета, док сигарета! Костя! Вовка! Вовка! Курт, полог, блядь, командори! Сидеть я нахуй! Сука, блядь! А тука! Ка! Косра, блядь! Алло. Когда пинигай гайди? Ко некели телефону? Ар герди? Турю дарду. Бедава пинигай из шпарто. Ир виса скола. Супратай? Ар супратай, Клаусио. Duris de ric.
ant žemės. Žemės, buliu. Tu volasas. Kas čia mirs tokią gražią dieną? Ilgos lenktynės, ieškant žadėto laikino būsto. Dienos kaip knygos, vienoj lentynoj, kas gerustybės jas tiek pripūsti. Kas išdalino gyvenimo grožį, rytmečio klegesį, vakaro tyla.